Romualdas Lavrinovičius gimė gudžiais 1988 metais, balandžio 16 dieną. Sklinda legendos, kad Romualdas jau gimė su gitara rankose, todėl visos tėvų pastangos jį sudominti kitais žislais baidosi mažo Romualdo naudai. Pradėti vaikščioti jam irgi padėjo gitara, todėl atsistojęs ant kojų, Romualdas iškart pradėjo kurti nuostabias dainas. Tačiau tėvai vis bandydavo jam įkišti kitus žaislus, bet jiems taip ir nepavyko to padaryti. Darželėje Romualdas iškart įsiskyrė iš savo bendraamžių ir įkūrė savo pirmąją grupę, prie pavadino maži raudoni čili pipiriukai. Tačiau tėvai išskyrė grupę ir užrašė mažą Romualdą į bonitą būrelį. Bet neilgai trukus Romualdas metė būrelį ir suradęs keletą draugų į kurią naują grupę. Taip atsirado antroji Romualdo grupė Meteor. Pradėjo groti garaže ir sukūrė keletą dainų, vaikinai po truputį įsivažiuoja ir pradėjo koncertuoti per visus Vilniaus kaimus. Nors vaikinams dažniausiai tenka groti kaimiškai publikai, jie ir toliau svajoja apie didžiąją Lietuvos sceną, bet netikėtai grupė išsiskiria. Ir Romualdas sukūrė naują grupę pavadinimu No Comments. Kaip tik tuo metu, jis pradeda darbą McDonald's restorane Parkas. Parke Romualdas susipažįsta su daug žymių žmonių, kurie jį įkvėpė kurti dainas ir toliau. Vieno solinio koncerto metu Romualdas išgirdo apie 15 metų jubiliejaus konkursą, truputį pagalvojo ir paėmęs savo geriausią gitarą sukūrė dainą, kurią jūs dabar ir išgirsite. Labas vakaras visiems. Na, aš šiandien kaip ir jūs apie save daug ko sužinau, įdomaus. Dainuosiu šiandien irgi vienas, mano grupės nėra, mes esam nelabai turtingi. Todėl pradėsim. Savyje kai nevelia,
Ačiū labai.